Pirmadienio naujienos trumpai. Vyriausiosios rinkimų komisijos duomenimis prezidento rinkimuose balsavo beveik 60% rinkėjų, referendume beveik 59%. Komisijos pirmininkės teigimu pagal aktyvumą tai treti rinkimai nuo nepriklausomybės atkūrimo. Nors per balsavimą pažeidimų nefiksuota, komisijos teigimu nesklandumų buvo. Vyriausioji rinkimų komisija sulaukė keleto pranešimų, kad kelios rinkimų apylinkės yra prie ribos, kai galėjo pritrūkti balsavimo biuletenių. Pristatė iš rezervų, vėliau jau prašė iš gretimų rinkimų apylinkių, kad greičiau galėtų pristatyti biuletenius. Ir tokios situacijos iškyla dėl to, kad šiuose rinkimuose rinkėjai galėjo balsuoti visoje Lietuvoje. Rusijai smarkiai puolant Charkivo kryptimi pokyčiai Ukrainos karinėje vadovybėje. Kariuomenė skelbia, kad savaitgalį dieną po Rusijos pradėto puolimo atleistas brigados generolas atsakingas už regiono gynybą. Nors Ukraina daug mėnesių žinojo, kad gegužę Rusija gali pulti šią kryptimi, pajėgos užpultos prastai pasirengusios, bet deramų gynybos pozicijų ir patyrė didžiausių teritorinių nuostolių nuo pirmųjų karo mėnesių. Po visą naktį trukusių demonstracijų prieš vadinamąjį užsienio agentų įstatymą, Kartvelai toliau nesitraukė nuo parlamento rūmų. Naktį protestuotojai susirėmė su riaušių policija. Gyventojai priešinasi Rusijos pavyzdžio įstatymui, kuris gali sužlugdyti Sakartvelo viltis įstoti į Europos Sąjungą, bei būti panaudotas kritikams, pilietiniai visuomeniai bei žiniasklaidai riboti. Galutinis svarstymas parlamente numatytas rytoj. Baltijos šalių premjerė sako, kad Rusija kariauja šešėlinį karą prieš visą Europą. Taip jos apibūdino Rusijos regione skleidžiamus GPS trikdžius, keliančius grėsmę aviacijos saugumui. Lietuvai perimant pirmininkavimą Baltijos ministrų tarybai, Vilniuje susitikusios Lietuvos, Latvijos ir Estijos premjerės sako, kad vakarai turi rasti būdų, kaip Ukrainai panaudoti įšaldytas Rusijos lėšas ir plėsti sankcijas Kremliui. Rusija vykdo šį šešėlinį karą prieš visas Europos šalis. Turime suprasti, kad tai nėra pavieniai atvejai. Turime vienu balsu aiškiai pasakoti kitoms Europos šalims, kas iš tikrųjų vyksta. Rusija labai kūrybingai bando spausti ir spaudžia demokratinę šalis įvairiais būdais. Izraelio kariuomenė praneša apie įnirtingus mūšius su Hamas Džabalijos pabėgėlių stovykloje. Teritorija apšaudoma nuo savaitgalio. Izraelis operacijas čia vykdė ir anksčiau, bet teigia grįžęs, nes Hamas persigrupavo. Iš teritorijos bėgantys civiliai teigia matę į stovyklą besiveržiančius tankus. Apie kovas praneša ir Hamas. Kazachstane 24 metus kalėti nuteistas buvęs įtakingas ministras pernai restorane užmušė žmoną. Viešas nužudymas sukrėtė šalį, kur elito atstovai dažnai nebaudžiami. 10 000 pasirašė peticiją dėl griežtesnių bausmių už smurtą šeimoje. Jis neįtrauktas į baudžiamąjį kodeksą ir kasmet nužudoma 10 moterų, neoficialiais duomenimis 100. Buvęs ekonomikos ministras nuo 18 ir taip turėjo 10 metų kalėti dėl kyšių, bet paleistas dėl amnestijos. Europos komisija kritikuoja Eurovizijos organizatorių sprendimą uždrausti žiūrovams mojuoti ES vėliavomis per šeštadienį vykusi dainų konkurso finalą. Komisija sprendimą vadina apgailėtinu ir stulbinančiu. Konkursą organizuojant Europos transliuotojų sąjungą draudimą teisino išaugusią geopolitinę įtampą. Pernai bendrijos vėliavos renginyje nebuvo draudžiamos. Apie 500 000 samurajais persirengusių žmonių pilyje netoli Tokijo dalyvavo ceremonijoje garsiam 16 amžiaus karo vadui Hodžio Ujikinui pagerbti. Nacionalinio istorijos paminklų paskelbtoje pilyje kadaise ir glaudėsi žymėjai Hodžio kovotojai, esą galėjo pranokti ir 14 kartų didesnės kariuomenės. Artimiausią naktį nepastoviai debesuota, be lietaus, bus nuo 3 iki 8 laipsnių šilumos, dirvos paviršiuje vietomis šalnos iki 3 laipsnių šalčio. Rytoj dieną nepastoviai debesuota, be žymesnio lietaus, sušils iki 16-21 laipsnio.